Sveiki. Su jumis Giedrys. Žiūrėkit. Paklausykit. Dar tokio oro nebuvau matęs, nebuvau girdėjęs. Tik buvau per radiją klausęs ar knygose skaitęs, kad toks gali būti. Bet šiaip tai nei vėjuko. Temperatūra ideali, minus vienas, minus kablelis, 1,5 iki 2 laipsnių temperatūra šalčio. Idealu. Tyku, jokio vėjo, o man tokia žiema patinka. Balta, balta, kur dairais. Nedaug sniego, poros sniegas, gaminasi varvekliai. Va. Krepšt, krepšt, krepšt. Nu, gražiai gražus oras. Patinka man toksai. Ką, triušiai? Triušius išleidžiu, vištas išleidžiu. Tai vištos eina į ten pas Danielius, į tą tvartą, tai mačiau pasikapsto. O taip tai viskas. Tokie va reikaliuksai. Ką mano neveislinis patinėlį kažko? O ką triušis šitas veikia? Ieškai žalumynų? Taip. Va, ieško žalumynų. Nu nebėk, nieks tau nieko nedaro. Tai va. Ir kiti triušiai va irgi skanauja. Vaikšto. Tin, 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 tin. Va taip. Idilė kaime. Einam, parodysiu mažučius. Kol mažiukai tie neišleisti, nes aš juos uždarau, kad jie nesitasytų. Nes kačių labai daug. Tai išgaudys paprasčiausiai katės mažučius triušiukus. Seniau tai nelabai gaudo, bet mažučiam tai būtų ne kažkas. Va, mes tvarti. Žiūrėkit, kokie fainuolikas. Fainuoliai. Jau pradeda matyti. Matot kokie gražuoliai? Va, kokie margučiai. Margučiai. Triušiukai. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Aštuoni. Oi, kokie margučiai. Dar tokių neturėjęs margų. Gražuoliai. Paliekam jau ramybėj. Tai va. Toliau. Manuškiai. Va, uždaryti. Biškį paduodam kukuruzo. Ir paliekam čia juos. Oi, bailus. Oi, bailus. Čia 9 yra. 2 mėnesių. Va, grūdų parazitai. Va. Traško ar traško grūdus. Grūdų parazitai jūs. Žinojat šitą dalyką? Bet jūs YouTube'o žvaigždės. A ne? Nu, ateikit, bailiuckai. Ateikit. Ateikit, ką jūs, mazgiai, nu, ateikit, duokit dirbių, taigi jūs patys myliausi. Nu, ką tu, va, labas triuši, opa, labas triuši, labas triuši. Bet žiūrėkit, čia to patino visi vaikai, visi stačiausi, miksiukai, taip? Ar taip, triuši? Pukšt. Gražuolis, tu tavo surėdis. Nu, nebijokit manęs. Nebijokit manęs. Nebijokit. Šalta ausiai. Va, imkit darbiškį šinelio.
užtenka. Einu vieną dalyką parodysiu. Tada. Kol kas dvi. Ratlankius taip pirkau keturis. Tai va, padangas šitas padovanojo man irgi keturis. Va. Manau, kad tais uždėti ant mano Suzuki Samurą. Jei neis, tai truputėlį kilstilsim ir bus zeba. Šiaip netikėjau, kad yra gerų žmonių. Šiaip tikėjau, kad yra gerų žmonių, bet aš nei prašiau padangų, nei nieko. Va šitas purvo padangas labai labai gero stojo man padovanojo žmogus, kuris žiūri mano YouTube. Aš jau tą minėjau, kai praeitą kartą bandžiau prikonstruoti prie Suzuki Samurai ant nevinių ratų. Tai dar pasikartosiu ir dar kartą padėkosiu, ačiū. Tikrai nesitikėjau, kartais net pagalvoju, kad yra blogų žmonių, bet dauguma vis tiek gerų labai žmonių yra, kurie ir padeda, ir supranta, ir suteikia kažkaip geros vilties ir emocijos. Tai jau, bandom uždėti, ane? Samurajus ten, tai aš nežinau, ar ant sniego voliotis ir dėt, ar nusityst padangas ir pasižiūrėt, kaip ten viskas atrodo. Gal galvoju, nusityysiu padangas iki nuo pastato, atsirakinsiu ir bus super. Tiesa, jum tipsas, kol nepamiršau. Jokiais būdais tai nereklama, bet tik tiesiog tipsas. Kiek vėl bandžiau silikoną purkšti į vat, spynas, kad neužšaltų. Matėt, jos vis užšalą ir užšalą. Buvo akcija Vurto produkcija, va šitai, tai aš nusipirkau jį. Nežinau, čia atspari didelį aitrinčią ir labai kibi sutirštėjantį tipimo lyvo. Net žodžio druskom atspari viską. Aš jau buvau ją bandęs vieną kartą, bet ant spynos nebandęs. Dabar susipurškiau visas spynas, savaitė laiko, be jokių problemų. Ar lyja, ar sninga, atsirakina. Be jokių problemų. Va, kokis. Nes kai būdavo perki spynom neužšalant į tą skystį, ten tipo į lašinį viską, ten silikono pagrindą ar kažkino, 2-3 dienos tikrai neužšalo, po to vėl pradeda užšalinėti, nes pastovi mano ant šitų spynų lyja. Tai va, o dabar, nežinau kiek laiko laikys, bet jau savaitė su viršum neužšalo. Tai va, čia tik tipsas savo ateičiai, jeigu kada, nes aš kartais YouTube'ą pasižiūriu pats, ką sukūręs, ir man YouTube'as toksai kaip dienoraščio rašymas ir prisiminimas, ką aš veikiau, ką dariau, kur kokias klaidas padariau, ar kur reikėtų pasitempti ir panašiai. Panašu, kad tinka. Ne, kaip jūs manot? Man atrodo, kad neblogai tinka. Dar uždėsim dar antrą ir pasižiūrėsim, ar tikrai tinka, ar tik atrodo, kad tinka. Neblogai. Žiūrisi monstrekas. Uždėjau du ratus, pasukiau šitą ratą. Blemba. Va šičia galimybė, kad sieks. Labai nedidelė, bet yra. O šiaip tai viskas tvarkoj. Tai nieko čia tokio, kai sakau, ant va šitų paimsim ir pakelsim, va dviejų, ir bus ledoniškis. Žiūrėkit, dar čia galima gal šį pusį įdėt, turiu kaip tik iš kiniečių parsisiuntęs, tai gal kaip pabandyti šipuot. Na, štai va taip atrodo.
Reiktų pažiūrėti, pravažiuoti, pasukit vairą, visur pasižiūrėsiu, ar tikrai niekur nesiekia. Jau, kaip ir sakiau, sieks va šitoje vietoje. Matot. Matot. Siekia. Siekia. Nieko tokio. Nieko tokio, nieko tokio. O čia irgi siekia. Sieks ir čia. Kažką reiks pagalvoti. Ir kažką sumeninti. Noras buvo geras. Pastangos taipogi geros. Bet reikės modinti kažką. Kaip sakot, jeigu va šitus auskarus pakeliu, tai turėtų pasikelti ir visas šitas, ne? Pakilt. Tai jis pakils bent vaikai čia, tai tada turėtų nesiekti. O dabar sieks. Na jo. Kažin kaip ant galo būtų, viskas čia gal tvarko, ant galo būtų tokios padangos. Ne, tai su galu, tai čia viskas no problem, čia vietos dafiga. Bet su priekiu ir neužsideda. Siekia. Na, galai nematė. Sudėsim atgal visas. Ir pasibandysim kažką padaryti. Mano projektas čia ilgas. Tai kaip nors pasidarysim. Nu, tikėjausi be jokių perdarymų, kad insidės ir viskas. Įsikiusti įsikiša, bet matot vairo pasukti nepasuksi. Taip gaunasi, kad be remontų neišeina. Kas nutiko? Atsimenat, keičiau rato guolį. Ir viskas tvarkoj buvo. Ir sakiau, kad po kažkiek laiko reikės paimti ir pervežt ratus. Tai spėkit, ar aš juos ėmiau ir pervežiu. Ne. Tai va dabar reikia pervežti, nes juk šitas tai klibėjo baisiausiai. Anas dar nelabai kliba, bet reikės jau čia ir tą atsisukti. Irgi persivežti, kad padaryt, kaip priklauso. Tai va, tai va. Tepaliuko pilna, gabai veikia, viskas veikia. 50 galvoties reikėjo. Galvau, šito komplekto neprireiks, nes ir labai retai aš jį naudoju. Bet galvau, kur gali 50 galvoties reikti. Santechnikų gi nedirbu. Tada, džipukui reikia. Kas čia įlengtų? Gerai, varom. Susidėsim ir gailo padangos netiku. Bet padarysim, kad tiktų. Varau, tuoj reikės visą šitą samurajų perimti. O čia jau nekliba. Šitas ratelis dar kliba, bet jau šiandien nenoriu. Biški kliba. Daug nevažiuosiu. Jei nevažiuosiu, tai iš karto į darbą pasikeisiu. O jei ne, tai gal kitoj savaitėj. Atsisuksiu ir pasikeisiu. Arba gal kitoj. Šiandien žodžiu tingiu. Aš manau, kad va to užtektų. Va šitus auskarus pasimti. Paukšt, paukšt. Va. Ir uždėt va šičia. Vieto šitų va mažiukų auskariukų. Va. Tada pasikels. Viskas. Ir jeigu dėl viso pikto va šitą kampuką paimt ir pripjaut va taip. Jo, ir tada tikrai, tikrai tos padangos bus idealios. Tai va, nes yra 4 auskarai. O. Kad ir kaip nenori samurajus tų ratų, bet jis, man atrodo, jūs gaus. Taip, senuk, gausi, gausi, nepergi. Būsi super su tais ratukais. Man tai patinka va, per šitą tarpą samurajus telpa.
Na, pravažiuoji. Be jokių problemų. Dar net su šakučiu nelabai trukdo nulinkę. Mini traktorius ir samurajus prakačelino prošičiai. O tai siaurutukas, siauriukas. Ką, kiek čia laiko sprogo. Jo, tik ratus paimt, valandą su pusė sprogo. O tai ką. Ką, triušiai einam pažiūrėt. Ką, Danieliai, tai jie miega. O triušiai irgi nenori vaikščiot. Žiema yra žiema. Ai va, paknytinėjo trupučiuką ir viskas. Kažkas jau apie 14 minučių vlogelio susifilmavo. Tai manau gal ir užtenka. Tai tą parodžiau, piškį pafilmavau. Reikia eit pavalgyt pietų. Ir tiek. Kai visą laiką, ačiū, kad žiūrėjai. Su tavim buvo Giedrys ir iki kitų vlogelių. Ate.